rungtynės, aišku, buvo tokios banguotos ir truputėlį, aišku, jų bijojau, nes iš tikrųjų nedirbom taip, kaip reikėtų dirbti, bet kiek pasiklausai aplinkui, tai visi panašių ritmų gyvena ir kaip aš sakiau prieš tai, kad tokie avariniai jungia tokie visi režimą kažkiek tais dirba, nes ir kiek girdėjau, Kėdainiuose irgi negalėjo normaliai 5-5 sportuoti, mes irgi turėjome treniruoti 5 žmonių, tai tas siaučia kažkokios, iš tikrųjų, tai ar kažkokios lygos ir truputėlį išmuša ir turbūt ir žaidimui, tas atsispindi ir žaidime, tik tai smagu, kad yra tie žaidėjai, kurie sveiki buvo, tai tikrai kai kurie darė, tikrai didžiulį intensyvumą davė ir padėjo komandai su tą mažą rotaciją laimėti. Po rungtyniniam interviu dar ant parketo sakėt, kad Girdžiūno toks pasirodymas šiandien nenustebino, bet ar tikrai netrupučio nenustebino Girdžiūno tas 40 taškų? Aš tų taškų nesekiau. Šiaip aš žiūriu vis tiek žaidimą, žiūriu daugiau bendrą rezultatą, po to pačio galo pasižiūrėjau, kad jie mačiau, kad Švieslintai dega 309 ir ten jam trūko ten vieno taško į 40. Tai o, galvoju, tada tik tada supratau, kiek stipriai šia visko primetė. O rašiausiai žinau jo galimybės ir tos dalykus, ką jisai daro, aš jau jį matęs eilę kartų ir aš paprasčiausiai jis ir yra šitoj komandai dėl šitų visų dalykų ir jisai jos daro ir aš jo pasitikiu ir aš nenustosiu jo tikrai pasitikėti, nes aš pažįstu nuo senai ir smagu, kad jisai po tokių gal kelių prastų rungtynių vėl gavo kažkokį pasitikėjimą ir taip puikiai sužaidė. Sakot, kad tik pabaigoje atkreipė dėmesį į taškus, bet jautėt galbūt, kad jis yra karštas šiandien, gal kad galima jo papildomai daugiau paieškoti? Nu, tai jeigu ant jo žaidė, turbūt jauti, ne, liktis. Tai tikrai bandėm žaisti, aišku, nėra taip lengva, nes komanda daugiau stapautuodavo, agresyviai žaisdavo, kai taip žaidžia, tai dažniausiai vis tiek reikia kamuolį nusimesti, tai, bet jis vis tiek prie tos situacijos rado būdų, kaip tą gynybą kažkaip jis apžaisti ir savo išsimesti metimus, tai vis dėlto tai parodo vis tiek aukštą klasę. Pirmose rungtynėse Kėdainiuose Paulius Petrilevičius nemažai ten jūs baudė baudos aikštelį ir prieš Gustį ir prieš Valį. Šį vakarą jau kaip Petrilevičius nebėra, atrodė, kad galbūt jūs turėsite tą pranašumą po krepšių, bet Kėdainiai vis tiek... Ne, mūsų paprasčiausiai Valį maksimaliai, ką jis galėjo žaisti, manau, šiandien tą ir davė, nes jisai grįžęs vieną dieną po lygos, taip pat ir Malikas Vaitas yra grįžęs vieną dieną po lygos, tai vietą vieno treniruotėje truputėlį tik prasibėgo ir paprasčiausiai džiaugiuosi, kad iš vis galėjo kažkas tai įžengti į parketą ir nuimti minutės nuo kitų žaidėjų, kurie paprasčiausiai sportavo. Tai ta rotacija mūsų tokia truputėlį buvo išsimušus, bet nu, kaip reikia suktis iš padėties, ne pas mus vienos tokios bėdos, matom pas kitus irgi yra nemažai sergančių žaidėjų. Labas vakaras, na, gaila pralaimėti rungtynės, gaila pralaimėti taip tokiom didelėm bangom ir didelėm atkarpom, kur mes leidžiam visiškai arba tai vienam žmogui kaip pirmam kelniai dominuoti, arba kitiem. Turiu meni, kad mes kelias atakas iš eilės darom, tarkim, tą pačią klaidą. Tai va, neregavimas į situacijas, tas buvo liūdniausia ir reikia pasveikinti Neptūno supergalę. Apie Mindaugo Girdžiūno žaidimą, aišku, pirmiausia reikia kalbėti, ar kai taip pradėjo Girdžiūnas rungtynės, dar buvo įmanoma vėliau jį kažkaip eliminuoti iš mačo? Aš manau, kad antras, trečias kelinys kaip ir atrodė neblogai, mes ten įmėti ir antram kelinį 4 taškus, tai neišlaikys jo be taškų, bet tas pirmas kelinys, nu, kas be būtų, 30 komandos taškų įmėti. Nu, čia vis tiek, čia yra mano pagrindinė kaltė, neparinkau tinkamo žmogaus ant jo, tinkamos gynybos, nes nebuvo būtent tik tai tas, kas gynėsi pirmojo atako stadijoje, tai ar pasikeitimas buvo, ar stepautas, blogas, tai daug kur padarėm klaidų ir nelabai, labai negerai, kad sakau, neatskiriam to vadinamo karšto žmogaus aikštelį. Mes bėgam ant kito, neįžeidžiant ant kitų žaidėjų, kurie irgi gerai meta, bet šiandien tu turi visus tos klauzautinės situacijas bėgti ant Girdžiūno ir palikti kažką kitą. Mes matom ir Deividas Gailius 7-1 šiandien metimai. Nu, tai yra tų momentų, kur tu turi prisimti atsakomybę. Prieš rungtynės nemažai kalbėjom, kad Neptūnas ir su Vailiu ir su Guščiu baudos aikšteliai galimai turės pranašumą, bet atrodo, kad viskas kitaip vyko šį vakarą. Na, žinot, čia centimetrai taip toliau, mums antras rungtynės iš eilės žaidžiant su jais, Vailiu patinka eliminuoti, pavyksta eliminuoti su pražangom, jis prisirenka pražangų, pakankamai tiek Marius, tiek Bredas, tiek Arčis agresyviai pikenrolą žaidžia, priverčia jį prasižengti, ar tai po krepšių. Bet, žinot, čia neskirsto aš po krepšių, ne po krepšių, esmė komandinis darbas. Mes pirmiausia paleidom Girdžiūną, o dar skaudžiau buvo, kad kiti žmonės, kurie tylėjo visas rungtynės ketvirtam kelinį, darė rezultatą. Ar jautėt po pergalės prieš rytą KMT turnyre kažkokį pakitimą emocinio fono komandai prieš šias rungtynės? Nejaučiau, nes nematėme žaidėjų. Mes
neturėjom šešių žaidėjus vieną treniruotę turėjom. Šiandien Lavrinovičius ir Sargiūnas tiesiai į autobusą. Nuo ryto rungtynių nebuvo nei vienoje treniruotė. Sirgo. Tai aš tikrai noriu iš tos pusės padėkoti žaidėjom. Aš žinau, kad tai yra, vėlgi, jie neturi jau temperatūros, tai nėra tos rizikos, bet tas visas dienas turėjo temperatūras, neleidom sportuoti. Ir sakau, šiandien gal Rafos tos pražangos privertė Danielių žaisti 26 minutės. Nu, to prasme, jūs įsivaizduokit, žaidėm su rytų rungtynės ir sekant rytą jam 38 ir nuo to laiko gulėjo lovai. Ir atėjo ir atžaidė 26 minutės. Tarsi aš tikrai dėkot galiu žaidėjom, bet aš kaip sakau, jeigu mes dabar ateisim į aikštelę ir sakysim, nu jo, mes šiandien nesportavę ir iš lovos tiesiai, tai tarsi kam važiuoti. Tai aš tikrai dėkingas žaidėjom už kovą, bet su kova turi būti ir kažkokia tai mintis. Momentais jinai buvo, momentais mes paleidom. Apie Rafą Rodrygišą užsiminėt pastaruoju metu, kai Paulius Petrilevičius paliko komandą, esat priverstas daugiau minučių suteikti Brazilui. Ar matot pažangą jo žaidime? Taip, mes matėm ir Paulių dar būnant, bet normalu, kad Paulius buvo mūsų tas vadinamas pagrindinis centras. Danielius yra šiek tiek kitoks centro polėjas. Mes rotavom ir tas Rafa žaisdavo tų minučių ir anksčiau, tik tai ne tiek. O šiandien, kaip sakau, turėjo žaisti daugiau, bet vėl išsibauduoja ir nu, ta situacija tokia, kad pats save išsiema iš rungtynių.